Sveiki atvykę į vaizdo įrašą, kuris padės jums nuvykti iš pradedančiųjų į čempionų rinkėjus. Informacija šitame vaizdo įraše padės jums išmokti, kaip reikia rinkti ir kaip po to tapti geresniu rinkėju ir uždirbti daug daugiau pinigų. Jūs sužinosite geriausių rinkėjų metodus, tai yra čempionų. Prieš pradedami rinkti yra svarbių dalykų, kuriuos turite žinoti. Šiame skyriuje yra aktualu apie visų minkštųjų vaisių rinkimus. Fermos gali būti pavojingomis vietomis. Jūsų ferma turi sveikatos ir saugos politiką, kurią turite perskaityti. Būkite labai atsargus apie traktorius ir kitas mašinas. Niekada negalvokite, kad vairuotojas mato jūs. Kai kurios transporto priemonės, kaip šakiniai krautuvai, juda greit ir į visas puses. Kol jūsų pagrindinis darbas yra vaisių rinkimas, taip pat gali tekti atlikti kitokių darbų nesusijusių su jūsų rinkimu, kaip vėdinamas tunelių, sodinamas, uglių kirpimas ir genėjimas. Taip pat yra darbo kai kuriems gamykloje. Prieš pradedami dirbti bet kokį darbą, būsite apmokyti. Laukai, kurie nebuvo nurinkti tą dieną, galimai buvo purškiami. Nevalgykite vaisių. Kai renkate, dėvėkite patogius laisvius drabužius. Kai dirbate lauke, dėvėkite nuo saulės kepurės ir pasistengkite apsisaugoti nuo saulės. Yra svarbu gerti daug vandens, išlikti hidratuotais. Yra svarbu žinoti, kaip tinkamai kelti. Prasta kelimo technika gali kainuoti nugaros sužalojimus. Visada sulenkite kelius ir kelkite tiesią nugarą. Išvenkite sukimosi ir kai dedate ant žemės, darykite taip. Minkšti vaisiai nėra nuplauti prieš valgant. Visada nusiplaukite ir nusidžiovinkite rankas prieš pradedami darbą, po valgymo, gėrimo, rūkimo arba apsilankymo tualete. Naudokite antibakterinį gelį, jei išduotas. Ilgus plaukus privaloma susirišti, laikyti atokiai nuo vaisių. Yra griežta politika ne papuošalams, nes jie gali įkristi į indelius. Prašome atsargiai užpildyti medicinos klausimyną. Mums būtina žinoti apie jūsų alergijas, kaip bičių įgėlimus ar šienligį. Privalote pranešti savo vadovui apie bet kokius susirgimus. Jeigu kenčiate nuo maisto infekcijų ar skrandžio sutrikimų, ar dizenterijos, jūs privalote gauti raštinį patvirtinimą iš gydytojo prieš grįždami į darbą. Bet kokius traumos patirtos tą dieną turi būti praneštos vadovui. Tik mėlyni pleistrai išduoti pirmosios pagalbos atstovai gali būti naudojami. Apie pamestą pleistrą būtina pranešti. Privalote rūkyti, valgyti ar gerti tik nustatytose vietose. Padėkite palaikyti švarą laukuose, nemėtykite šiukšlių. Įstikinkite, kad jūsų indelius yra tik teisingi vaisiai. Visa kita laikykite atokiai. Tai yra pavyzdžiai, kas buvo rasta ir kainavo daug problemų fermai ir rinkėjams. Visi rinkėjai privalo perskaityti ir pasirašyti higienos formas. Galima rasti visomis kalbomis. Kokybė visada privalo būti pirmoje vietoje. Bet kokius vaisius berenkant, išmokyti pirmą taisyklingai rinkti ir susipažinkite su kokybės reikalavimais. Kokybė priklauso nuo kliento, taigi įsitikinkite ir išklausykite vadovo, kai jums aiškina. Spotted wing drosophila ir SVD yra rimta problema fermose. Šitos labai mažos vaisių musytės gali kainuoti daug žalos pasėliams ir jūs privalote laikyti taisyklių taip, kaip jums paaiškino jūsų vadovas. Bet kokie sužaloti ar pernokę vaisiai turi būti pašalinti iš laukų ir patalpinti konteineriuose, kurie buvo išduoti. Kai išmokite rinkti greičiau, tai turite daryti nesumažindami kokybės reitingų. Paklauskite savęs, ar aš būsiu laimingas nusipirkęs šiuos vaisius. Niekada neperkirkite per daug vaisių į padėklus, nes jie bus sukrauti. Daug žalos padaryta, kai vaisiai yra suspausti. Niekada nesielkite taip su vaisiais. Kai atvyksite į laukus, jūsų vadovas jums parodys, kaip pasiruošti padėklus ir kaip rinkti. Žiūrėkite ir klausykite atsargiai, yra daug ką reikia išmokti. Vadovas žino, kad naujas rinkėjas neatsimins visko iš pirmo karto. Pasistengkite daryti, ką galite ir visada klauskite, jei nesupratote. Bet kokius vaisius berenkant, jie turi turėti tinkamą spalvą.
Kartais vaisiai iš vienos pusės turi spalvą, o iš kitos visiškai balti. Visada apžiūrėkite prieš skindami, nes tokie vaisiai turi būti palikti ant augalo. Minkšti vaisiai lengvai pažeidžiami. Vaisiai turi būti atsargiai padedami į indelius. Taip yra negerai, taip yra gerai. Jums reikės sortiruoti vaisius, kol juos renkate. Tai reiškia, pirmos klasės vaisiai eina į indelius ir blogi vaisiai į konteinerius. Geriausia kokybė tai yra pirma klasė, prastesnė kokybė tai yra antra klasė ir blogi vaisiai. Visi pernokę ar blogi vaisiai turi būti nuskinti ir išmesti į konteinerius. Niekada nenumeskite blogų ar ligotų vaisių ant žemės, nes tokie vaisiai pritraukia museles ir platina ligas. Vadovas jums paaiškins, kas yra negerai, o kas gerai. Standartai tokie kaip dydžiai ir išvaizda gali keistis. Visada pasitikrinkite su savo vadovu. Visada laikykite padėklą prie savęs. Visada pasidėkite padėklą prieš save. Jei jis per toli, būsite lėtesnis ir tikimybė sužaloti vaisius. Pilnus indelius pastumkite į galą, laikykite atstumus trumpus. Labai svarbu nuskinti visus prinokusius vaisius. Jums reikės patraukti lapus į šonus. Jeigu praleidote vaisius, būsite siunčiami atgal juos nuskinti. Geriausi rinkėjai padaro gerai iš pirmo karto. Kai jūsų padėklai pilni, turite juos pristatyti. Kai kuriuose fermose surinkėjai tai padarys, o kitose fermose tai turite padaryti patys. Jūsų vaisiai bus patikrinti ir jei bus rastos kokios problemos, vaisiai bus gražinti jums atgal. Kiekvienas padėklas turi turėti jūsų barkodą arba rinkėjo numerį. Nesvarbu, kokia sistema naudoja jūsų fermą, kompiuterinę ar rankinę, taip užfiksuotas jūsų darbas, kad gautumėte atlyginimą. Jei yra kokių problemų su jūsų vaisiais, fabrikas žinos, kas juos nurinko. Fabriko kokybės kontrolieriai praneš jūsų vadovui. Kai tik pradėsite rinkti tinkamai jūsų vadovas, paliks jūs vienus dirbti. Šitame skyriuje mes jums parodysime pagrindus, kaip reikia rinkti. Kai kurie vaisiai turi specifinį rinkimo būdą, bet visų vaisių rinkimo būdai yra panašūs. Braškės dažniausiai yra auginamos ant stalažų, kai rinkėjai galėtų rinkti stovėdami, bet taip pat gali būti auginamos ir ant žemės. Kai renkate ant žemės, galite tai daryti stačiomis ar pasilenkus. Taip pat galite tai daryti pritūpus ant vieno kelienio ar ant abiejų. Aviečių ir gervogių krūmai auginami eilėse, paremdami stulpais ir laidais. Kai kurios rūšys turi spyglius, o kai kurios neturi. Mėlynių krūmai auginami eilėse arba vazonuose, dažniausiai paremti stulpais ir laidais. Rinkti braškes reikia specialiai, suspausti švelnį kotelį su jūsų nykščio nagu, atremdami į kitus 4 pirštus ir pasukite riešą, kad kotelis nusiskintų greitai. Jeigu suspausite per stipriai, nenusiskins greitai. Visada turi būti kotelis paliktas 1 cm ilgio. Šitas kotelis yra per ilgas ir bus gražintas atgal. Skinti avietės ar gervorgės laikant švelniai užuogos viršaus ir nuimti nuo kotelio. Jeigu vaisiai nutraukti, kotelis pasiliks vaisiuje. Avietės ir gervorgės turi būti vienos spalvos, taip kaip parodyta, ne per tamsios. Jei vaisiai per tamsus, turite išmesti juos. Jeigu vaisiai neprinokė, jie nenusiskins nuo kotelio ir tai bus sužaloti. Tai yra tinkamas būdas rinkti mėlynes. Laikykite abiejas rankas žemiau uogų ir su nykščiais nubraukite. Švelniai apsukite uogas rankose, kad pašalintumėte rudas gėlių liekanas. Kai pradėsite rinkti, praktikuokitės, kaip taisyklingai rinkti vaisius, iki kol išmoksite ir paprašykite pagalbos, jeigu reikia. Priklauso nuo vaisių dydžio, kiek galite pririnkti į kiekvieną ranką. Būkite atsargus, nepriskinkite per daug ir nesuspauskite, nes taip sužalosite vaisius. Yra uogos, kurios turi ligų ar parazitų sužalojimų. Tokias uogas išmeskite. Jei nesate tikri, visada galite pasiklausti. Šis metodas yra netaisyklingas, nes taip yra lėčiau. Būkite atsargus, nenumeskite vaisių, nes taip pritrauks SVD museles. Jei numetėte, prašome pakelti ir išmesti į atitinkamą vietą. Vaisiai suprasta išvaizda neturėtų eiti į pirmą klasę. Pirmos klasės vaisiai turi būti tam tikros spalvos. Tamsesni ar šviesesni vaisiai turi eiti skirtingus indelius.
dirbti dideliu tempu iki 8 valandų reikia keisti jūsų poziciją, sumažinti skausmus ir dieglius. Toliau šitame vaizdo klipe jums parodysime, kaip iš naujoko tapti čempionu. Gali būti, kad norėsite dar kartą peržiūrėti šitą dalį, kad susipažinsite, kaip reikia rinkti fermose. Mes studijavome daugybę greičiausių rinkėjų fermose, sukurti jums šį vaizdo klipą. Ir štai jums raktas į technikas, kokias jie naudojo, kad galėtumėte pasiekti čempionų lygį. Čempionai turi gerus ieškojimo būdus. Jie dirba sistemingai, nesvarbu, ar tai yra kiekvienas braškių augalas ar mažesnė aviečių augalo dalis iš viršaus į apačią. Jie nemusikuoja rankų belenkur ir negrįžta atgal nuskinti praleistų vaisių, nes tai juos sulėtina. Jūs turite išmokti taisyklingai rinkti, kad nepraleistumėte jokių vaisių. Jie renka su abiejomis rankomis. Pradėkite rinkti su abiejomis rankomis. Lietai pripraskite ir kai pasitikėsite savimi, skinkite greičiau. Vaisius dėkite į indelius, užtikrinkite, kad spalvos atitinka, nes miksuoti tamsių ir šviesių vaisių kartu. Čempionai savo vežimėlius stumia su klubais, kol toliau renka vaisius. Lėtesni rinkėjai stumia vežimėlius su rankomis, taip sulėtins darbingumą. Kokia jūsų motivacija tapti rinkėjų čempionu? Nusistatykite taip, kaip jūsų tikslą ir laikykite savo mintise kiekvieną dieną fermoje. Tai padės, kai kurios dienos bus labai sunkios, karštų orų. Išliksite motivuoti. Rinkimas yra sunkus darbas. Tai yra fiziškai sunku ir kartais rinkimo sąlygos gali būti sunkios. Gerkite daug vandens, valgykite gerai ir užtikrinkite, kad ilsitės pakankamai. Čempionai tampama stebint kitus čempionus. Susiraskite čempionus savo fermoje, stebėkite, kaip jie dirba ir pasinaudokite jų techniką. Čempionai susikuria tempą, kurio jie gali išdirbti visą dieną. Kiti rinkėjai pradeda greitai rinkti ir vėliau sulėtėja. Čempionai išlieka savo ritme ir taip jau uždirba daugiau pinigų. Jie išsiskiria iš kitų. Tai yra raktas šito vaizdo klipo – padėti jums su jūsų technika ir ištobulėti nuo pradedančiojo iki čempionų. Rinkite vaisius taisyklingai. Tvarkykite su vaisiais švelniai. Išmokite atskirti tarp prinokusių ir neprinokusių vaisiaus, pirmos klasės vaisiai ir ne. Nemėtykite vaisių, taip skleidžiasi ligos. Laikykite patieklus prie savęs. Nusistatykite tikslą, kuriuo sieksite. Stebėkite geriausius. Išmokite gerai ieškoti vaisių. Rinkite abiejomis rankomis.